Mėlymieji, mano vardas Algimantas, sakau jums, kurie žiūrite YouTube ir nežinote manęs, nepažįstate, tie, kurie dabar dalyvauja gyvojoje šventovėje, gyvosiuose pamaldose, rojaus trybės aš esu gyvojoje šventovėje, tie mane pažįsta. Šiandien 18 metų, kaip aš pradėjau viešą dvasinį kelią. Viešą Vilniuje, mokytų namuose. Tai yra nuostabus kelias, kuris yra, man rodo, čia yra mūsų susirinkę per gyvasias pamaldas, urantai. Štai seklaida. Aš datą vasario 18 pasakiau 18 metų. Čia data yra, o metų 30. Nu ką padarysi? Noras buvo pasijauninti. Bet 30 metų, kada pradėjau viešąją savo misiją, apie kurią aš nežinojau nieko. Man buvo kūrėja tik vėliau atskleista, kokia mano misija. Atstovauti kūrėją, skelbti jo gyvą žodį, būti jo ambasadoriumi visai planetai, ruošti dvasinius mokytojus, taip pat būti apaštalui Jėzaus ir jo partnerės Nebadonijos, tie, kurie žiūrite YouTube. Ir nelankote šventovės, nežinote dvasinių šaltinių, jūs nežinote, kad Jėzus turi partnerį, Nebadoniją. Bet pasakysiu jums labiau suprantamiau. Girdėjot ir tokia šventoji dvasia? Girdėjot, tik nežinot, kas yra. Biblija šito nežino, tai nieko nuostabaus. Nes Biblija painioja tiesos dvasia, kur yra Kristaus atsiusta, kada jis sugrįžo pas tėvą. O šventoji dvasia yra kurėjo dukros. Tai yra dukros kurėjos. Paskleista dvasia mūsų visatai. Aprėminta visa šventosios dvasios grandinė. Tai yra kosminis klypas. Kurt vietinę visatą, kurią ir kūrė drauge tiek sūnus kūrėjas, kuris buvo prieš 2000 metų Jėzaus iš Nazareto tapatybė mūsų pasaulyje, o jo partnerė, dukra kūrėja, visą laiką būna toje pačioje centrinėje vietinės visatos būstinėje, kuri vadinama Salvingtono vardu. Tai štai ir jai atstovauju šitoje planetoje kaip apaštalas. Iš tikrųjų yra nuostabu matyti tiek daug susirinkusių urantų. Daug. O mintyse vaizdas, kada buvo pirmieji Vilniuje apie 400-500, Kaune taip pat apie 400 į salę. Einantis, norintis tiesos, norintis gėrio, grožio, norintis teisingumo, norintis išgirsti apie kūrėją. Dabar yra keliasdešimt. Ir aš tuo džiaugiuosi, bet tai yra jau kokia kokybė. Mes pagarbinom kūrėją. Kokia lėjosi garbinimo melodija iš širdies, kada sklinda žodžiai tą akimirką gimstantis ir tuo pačiu virpesiais pasklindantis visur. Iš mūsų sklinda virpesiai, iš kiekvieno. Žiūrėkit, jeigu jūs sutinkate piktą žmogų, pabūkite šalia jo, jam net nepratarus nei vieno žodžio, pradės galvą jums skaudėti, norėsite iš ten pabėgti. Jeigu jūs būsite šalia uranto, jūs pajausite net ir suirzę,
nusiraminimą. Aukšto dažnio virpesiai sklinda iš tų, kurie yra šviesūs ir garbina kūrėją. Žemo dažnio virpesiai sklinda iš tų, kurie siekia piktų užmačių. Nori kenkti kitiems, nenori šviesos, nenori nieko klausyti apie kūrėją, nenori tai, kas yra gražu, bet stengiasi laužyti tai, kas yra plastiška, kas yra švelnu ir laužo tiek mintimis, tiek žodžiu, tiek ir veiksmu. Kas yra karas? Tai yra laužimas. Laužimas gėrio, grožio, tiesos, teisingumo. Yra kvailystė mėginti rodyti savo sampratas, politinės, ekonominės, kitą naikinant fizinę išraišką. Kurėjo požiūriu, tai yra kvailystė. Dar didesnė kvailystė, kuri besiriboja su beprotybė. Neigt kurėjo buvimą. Neigt. Yra gausybė ateistų, kurie neigia kurėjo. Yra agnostikai, kurie gyvena be kurėjo. O kurėjas nepriklausomai nuo jų pažiūrų egzistuoja ir mus globoja. Net ir tuos maištaujančius prieš kurėją. Tai štai 30 metų tas mano kelias ir kokia ši diena nuostabi, kai aš tiesiog prisimenu mūsų gyvasias pamaldas, rojaus trybės, aš esu gyvoje šventovėj, skverė. Taigi, šiokia tokia pauzė, nes baterija net laikė mūsų virpesių, aukšto energinio dažnio ir per akimirką išsikrovė, nors vakar aš pakrovėjau. Tad tiesiu, kalbėdamas apie urantus, kada buvo pirmosios pamaldos skverė, prieš 20 metų, reiškia jau, ne, nuo šios dienos, tai prieš 22 metus beveik. 2002 metų pirmą rugsėjo šeštadienį. Dabar yra šita grupelė dar išlikusi. Trys mes esam iš tų susirinkusių į skverą aštoniesi. Ir aš džiaugiuosi Violetą matydamas, kuri atvažiavo iš Ukmergės, ir Adolfiną, kuri nepasididžiavo, iš sostinės atvažiavo, iš Vilniaus ir dar atsivežė ir Leonidą, ir Laurą, ir Salomėją, ir atvažiavo Evaldas su savo suneliu iš Vilniaus. Taip, kad ir Jurgita nuo Vilniaus kraštų. Štai mes turim tą paramą, kur būdami Kaune esam stiprinami. Kaip ir apvaizda, tai yra nematomos mūsų pagalbos asmenybės. Tiek dvasios, tiek tarpinės būtybės, kurios nuolatiniai yra mūsų planetos gyventojai, bet mūsų materialiam žvilgsniui nematomos, stiprina mūsų žengimą gyvuoju keliu, kad mes nepasitrauktume iš jo. Tai štai iš 8 5 išsilaksti, 3 išliko 20 metų. Iš tų, kurie atėjo pirmą kartą į mano užsiėmimą į mokytų namus, neliko ne vieno. Ne vieno, kurie klausė mano pirmųjų pasakojimų. Deja, o buvo apie 500. Kaune taip pat. Žodžiu, žmogus nori viską gauti parengtą. Be jokio
asmeninio indėlio. Jam reikia pramogų, atrakcijų. O paties pastangos, ypač dvasinėme kelyje, kai viskas yra viduje ir net atlygis yra suteikiamas būsenos pojūčių, kai atrandi kūrėją savo širdyje ar savo širdimi. O ypač kai gimsti iš dvasios, tai yra toks milžiniškas vidinis brandolinis sprogimas, kuris nušluoja visas ydas. Įsivaizduokit, nebėra pavydo, nebėra pykčio, nebėra susierzinimo, nebėra blogos nuotaikos, nebėra jokio noro valdyti kitus, viešpatauti, siekti populiarumo, išsiskirti iš kitų, kad aš geresnis. O šiandien visuomenė yra skatinama mokyti vaikus, kad tu būtum pirmas, kad tu būtum geriausias, tai yra klaidinga kryptis. Reikia mokyti atrasti kūrėją savo širdyje ir širdimi. Tiek suaugusius, tiek vaikus. Vaikai yra tušti indai ir jį galima pripildyti kūrėjo meilę, šviesą ir žiniomis, išminties žiniomis. Arba galima palikti savieigai. Tada jis pripildys gatvė, pripildys draugai, pripildys aplinka. Ir aišku, ne kūrėjo šviesos, bet tai, kas tai masiai naudinga. O įsivaizduokit, masė be dvasinio mokytojo, jįgi savaime pati suprast negali. Mes, kada kalbam visuomenė, žmonija, mes įsivaizduojam tarsi nuasmenintai tai būtų. O kas yra žmonija? Aš esu žmonija. Aš esu visuomenė. Ir kiekvienas taip turi save suvokti, kad žmonija tai nėra amorfinė masė. Tai yra asmenybės. Bet jeigu jos nepažadintos, jeigu tarpusavyje kariauna, tai reikalingi tada generolai, kurie organizuotų juos, duotų jiems ginklus. Iš kur tie ginklai? Kažkas turi tada pagamintos ginklus. O jiems tai yra gyvenimo, sakykime, vieniems prasmė, kitiems pareiga ginti tėvynę. Save jūs paklaidino įvairiose pelkėse, brūzgynuose. Jūs esat pasimetę. Tai kaip jūs galit šitaip klaidingai orientuoti visuomenę, visą žmoniją? Aš kukliai pasakysiu. Tas, kas yra tiesa, jūs girdit iš mano lūpų. Ir jūs YouTube girdite iš mano lūpų. Nes aš prieš tai sakiau, aš esu kūrėjo ambasadorius, Jėzaus ir jo partneris Nebadonijos apaštalas. Aš gaunu mokymus iš kūrėjo. Ir tą, ką aš sakau, taip pat eina iš kūrėjo tie teiginiai. Aš jų nesimokinu. Štai, reikalingi dvasiniai mokytojai, reikalinga kūrėjo spindėjimo žvaigždė. Dabar nepopuliari, tarp kitko, žvaigždė. Penkiakampė. Tai yra kūrėjo spindinti žvaigždė. Ji turi būti iškelta aukso spinduliuose. Saulė, jūs matot, kaip jinai šildo, kaip jinai malonina. Vakar buvo apsiniaukusi diena, šiandien saulėta. Jau akims maloniau ir širdžiai tuo pačiu. Būsena yra jautresnė. Bet virš visko spindi ryškiau saulė kūrėjas.
Nėra tokios šviesos ir spindėjimo visoji kūrinyje, kuri pranoktų kūrėją. Ir jūs galite kariauti, jūs galite ginklus gaminti. Bet jūs tuo einant prieš kūrėjo valią. Ginklai niekada neatneša ramybės ir taikos. Taika yra, kada nuovargis, nualinta šalis, sugriauti namai, išvargina žmonės, kada žūsta daugybė. Štai tada ateina išmintis ir generolams, ir politikams viskas. Reikia sėsti prie derybų stalo arba užspausti kitus iki paskutinio sunaikinimo. Žinot, ką aš jums pasakysiu? Kvaili jūsų tokie nuostatai. Nieko negalima sunaikinti, išskyrus šitą fizinį kūną. Viduje, kas yra kūrėjo suteikta dovana, tai yra dvasinė asmenybė, jūsų savastis. Daugybė žmonių dėl savo idėjų yra paukoję savo fizinį pavidalą. Net ir vyras ir žmona Kiuri, kurie buvo mokslininkai, ir būtent jų dėka buvo rentgenas, kaip reiškia tas radioaktyvumo matas. Kiuri, jų mirties sąskaita, fizinės mirties sąskaita, patekęs į dabartinį mokslą. Pats radiacinis apšvitinimas yra šitam kūnui žalingas. Nors radioaktyvi energija spinduliai eina ir iš saulės, jis sunaikintų mus. Bet kūrėjas saugo atmosferos buvimu virš mūsų planetos, saugo ir nuo per didelio ir kenksmingo kiekio ir augalams, ir gyvūnams, ir mums, žmonėms, sunaikinimo. Kad mūsų gyvastis nebūtų sunaikinta. Apsauga, daugiau negu 20 įvairių apsaugos priemonių yra apvaizdos kūrėjo sumanyta ir įdiegta. O jūs čia dabar šaukit dėl klimato kaitos. Irgi esat bepročiai. Planeta vystosi irgi ciklais. Žmogaus veikla neturi jokio poveikio klimato kaitai. Jokio poveikio. Ir tegu jūsų visi moksliniai institutai, konferencijos, sprendžia priešingai, bet tiesa yra, sakoma, mano lūpomis. Tiesa iš kūrėjų. Jūs esat bejėgi net menkiausia dalelė pakeisti klimatą, kuris kol kas vystosi cikliškai per šimtus tūkstančių metų. Ciklai yra ilgalaikiai, o ne net saulės ciklas 11 metų, 12 metų. Bet klimato ciklai yra tūkstantmečiai. Ir bus ta akimirka, kada bus nušvitę žmonės ir nebus tų ledynų, audrų nebus, potvinių, sausrų. Ištirps Antarktidos ledai, ten bus nuostabi vieta. Nuostabi vieta. Ir ne tik tai nuostabi vieta. Ten bus nuostabus miestai. Taip, kad žmogus galėtų gyventi ir jau širdimi
Šita vieta iš kurėjo sumanyta. Ilgą laiką buvo po ledynais. Dabar štai ta vieta. Juk Afrika tai žaliavo. Dabar Saharos dykuma. Važiuoja čia. Sportuoja. Savo siekia pasitenkinimo savanaudišką prasme per tas dykumas. Ir ne vienas yra gyvybė praradęs per tą siekį savanaudiško populiarumo. O kurėjas teikia atgaivą būsenai, širdžiai ir veiklą visumos labui, visumos geroviai. O dabar noriu pasakyti žodį Lietuvos kandidatams į prezidentus. Nesvarbu, kas iš jūsų laimėsit. Aš visą laiką sakau, kad jūs irgi esate iš sukirmėjusių grybų krepšio. Bet jūs galite tapti sveikų grybų, kada jūs išrinks. Su sąlyga. Pirmiausia, jeigu jūs klausysit mano mokymų, o antra, jeigu jūs patys taip pat atrasit kurėją savo širdyje ir savo širdimi. Priešingu atveju, jūs būsite dar blogesni prezidentai, negu prieš jūs buvę. Ir jūsų šalia dirbantis nemėgs, nepasitikės jumis ir tik iš baimės ir dėl godumo, kad gera alga bus šalia jūsų. Bet jie nebus patikimi. Kaip ir jūs tas išrinktas, irgi nebusit patikimas. Niekas negali būti patikimas, jeigu nėra atradęs kurie savo širdimi ir širdyje. Nes patikimumo šaltinis, ištikimybės šaltinis yra pats kurėjas. Todėl jūsų priesaikos, net ir ant Biblijos ar Konstitucijos uždėjus ranką, nevertos net cento. Tai tik tai jūsų liežuvis ištarė. Dėl to jūs ir užmirštat savo priesaikas. Ir viską darot sulaužydami. O tai jau yra nusikaltimas, net ir Konstitucijos įstatymo, pagrindinio įstatymo vertinimu ir požiūriu. Ir aišku, žmonių požiūriu. Kurėjo evoliucijos negalima sustabdyti. Negalima jos apgauti. Nesvarbu, kad šėtoninės jėgos dabar turi visoji planetai apraizgysios visas šalis. Visas valdžios institucijas, milžiniškais tinklais, voratinkliais, tamsos, baimės. Bet laisvė yra iš manęs sakomo žodžio, kuris yra kurėjai. Jūs esat labai laikini. Visi. Kurėjas amžinas, amžinybės šaltinis. Tai jūs pamastykit, mano mylimieji. O orantai turi taip pat jau išvalgos, gilesnė vaga. Ir jie jau žino, kad gyvasis kelias tai yra vienintelis tikrovės kelias, kuriame jie jau patiria savo būseną, daugybę epizodų savo gyvenime, kad kurėjas yra būtent tas, kuris padeda ir kuris kryptį nurodo tokią, kuri yra kiekvienam skirta pagal jo pečius. Tik nereikia bijoti žengti tą žingsnį, atsirėmusi kurėjo vedimą iš vidaus. Dėl to tie 30 metų
Man duoda dabar didžiausią pasitenkinimą, kad aš girdžiu, kokia nuostabi kūrėjo garbinimo, šlovinimo melodija sklinda iš širdies. Ir kai buvo pirmosios pamaldos, antrosios pamaldos ir dar keletą metų, nebuvo drąsos prabilti savo balsu ir garbinti. O dabar kaip choras, atrodo, diriguoja nematomas dirigentas. Vienas užbaigė savo pagarbinimą, antras tęsė. Užbaigus trečiam jau ketvirtas įsilieja. Ir tonacija vis aukštėjanti, aukštėjanti. Kokia nuostabi yra harmonija, kada yra tvirta širdis kūrėjai. Ne ritualai, nes mūsų akis užmerktos, o širdis atverta. Ir štai dvasiniai virpesiai paties aukščiausio energinio dažnio, kūrėjo dvasia, minties derintojas esanti kiekviename iš mūsų, kiekvieno iš mūsų prote, ji mus veda iš vidaus, kada mes širdies voštuvą pakeliam ir virpesiai iš kūrėjo įteka į mūsų vidų. Štai jie ir sužadina tą harmoniją, kokį sklinda iš mūsų širdies per kūrėjo garbinimą. Kai mes nieko neprašome, išliejam save kūrėjai. Štai ir yra ta ateitis, kada ir mažas, ir didelis, ir jaunas, ir senas bus atradęs kūrėją savo viduje. Ir jis bus jo centras, šaltinis visiems darbams, kokius jis bedirbtų savo pragyvenimui. Bet ateis tokia akimirka, kada žmonija bus šviesi. Ir kas nuostabiausia, čia tiems bus sunku suvokti, kurie turi valdžią, kurie turi didžiulį gopšumą, pinigų nebus. Nebus pinigų. O motyvas bus meilė iš kūrėjo. Kūrėjo vedimas iš vidaus, tvarkytis brolystėje bendradarbiaujant ir įnešant savo asmeninį indėlį į kūrėjo evoliucinį planą, kad šitoje planetoje, kaip ir kitose planetose, kur gyvena žmonės, būtų paliekama geresnė aplinka, negu buvo gauta iš ankstesnės kartos. Ta geresnė aplinka ateities kartai. O ateities karta sieks dar pagerinti tvarką. Tokia yra kūrėjo sumanyta evoliucija. Siekti vis aukštesnio, ryškesnio savo asmens pasireiškimo visumos labui, meilės motyvu ir brolystės gale. Ir be sustojimo, be sustojimo. Bet kas yra keisčiausia, kad mes, kada turėsime laisvą laiką, mūsų poilsis skirtas bus kūrėjo garbinimui. Širdis bus tiek pripildyta kūrėjo meilės virpesių, kad atgaiva didžiausia garbint kūrėją. O tada bendraut tarpusavį, bendraut. Bendravimui bus skiriama daug dėmesio. Ir bus dvasinių mokytojų pilna. Ir dabar aš ruošiu dvasinius mokytojus. Būtent, kad ir jūs, kurie siekiate ir aukštų politinių postų ar korporacijų kažkokių tai vadovaujančių
pareigų, viršūnių, kad ir jūs išgirstumėte dvasinio mokytojo žodį, kad suprastumėte, koks yra jūsų neteisingas žengimas į priešingą negu kurėjas veda pusę. Ir kaip žengia urantai ten, kur žmonija neina, bet eina visa kūrinyje. Tai jeigu logiškai samprataujant, kas eina neįkoja urantai, kai jie žengia į priešingą pusę negu žmonija. Bet jie eina taip, kaip veda kūrėjas iš vidaus. Ir visa kūrinė taip eina, kaip veda kūrėjas iš vidaus. Ir būtent kūrėjas ir visuomet, kada paliečia savojo sūnaus ar dukros širdį, ritmas yra to sūnaus ir dukros gyvenime kūrėjo ritmas. Ir kryptis yra kūrėjo kryptis. Tad urantai ir eina į koją su kūrėju ir kūrinyje. Žmonėje dėja šlubuoja ir ne į tą pusę, į priešingą pusę, pasiklydusi. Štai dėl to aš ir esu, kaip kūrėjo ambasadorius, kad parodyčiau kryptį ir žmonijai. O žmonija gelbsti tik kūrėjas. Tik kūrėjas. Kada kiekvienas pradeda mąstyti, žvelgti kūrėjo žvilgsniu ir įneš savo asmeninį indėlį.